Iš tikrųjų, nuo pat studijų pradžios medicinos fakultete dėstytojai mus skatino, na, neatidėlioti ir kuo greičiau pradėti domėtis mokslinė veikla, jo labiau, kad medicinos fakultete veikia tikrai labai daug studentų mokslinių draugijų, tiek nuo anatomijos, antropologijos, tiek iki terapinių ir chirurginių specialybių. Ir antrame kurse anatomiją mums dėšiusi profesorė Janina Tutkuvienė pakvietė besidominčius studentus prisijungti prie anatomijos mokslinės draugijos. Na ir taip paskatinta ir jau su draugais labai greitų laiku tame atsidūrėm ir čia buvo, na, tokia pradžia viso to mokslinio kelio. Na, medicinos studijos, ypač tie pirmieji 3 metai, yra iš tikrųjų labai intensyvūs. Tačiau, na, turint aplinkinių palaikymą, šeimos palaikymą, planuojant laiką savo, galbūt, na, tiek neskiriant laiko poilsiui ar kitoms pašaliniams veikloms, laiko tikrai galima rasti. Pirmiausia, reikia matyti rasti sritį, kuri bus pati įdomiausia tam žmogui ir dar ne tik, kad jinai būtų ir pati įdomiausia žmogui, bet ir tai, kad jisai tuo pačiu turim, na, galvoti apie tai, ką jisai galėtų galbūt naujo ten nešti, galbūt kažką naujo sukurti, sugalvoti, gal jam kažkokių klausimų kyla, o tada jau ieškoti, pakalbėti su savo draugais, kolegomis, gal ir jie nori kartu prisijungti, pakalbėti su tos srities specialistais. Jie irgi galbūt nukreiptų ten reikiamą kryptimį, duotų žinių. Na ir tada jau toliau sistemingai dirbti ir domėtis. Na tai pirmiausia turi būti smalsumas. Ir noras padaryti tai, ko dar nėra padaryta, noras sužinoti tai, kas dar yra nesužinota. Gebėjimas taip pat kartais apginti savo idėjas ir nepasiduoti kritikai, nes, na, prisiminkim, kadangi vis tiek didžioji dalis mano darbo yra susijusi su vaisingumu, tai dar prisiminkim, kaip 1978 metais gimus pasaulyje pirmam kūdikiui po pagalbinio apvaisinimo procedūros mėgintuvėlė Louis Brown, tai šio įvykio pradininkai, mokslininkai Patrikas Stepto ir Robertas Edwardsas, tai jie sulaukė ne tik tai, na, teigiamų vertinimų, bet jie sulaukė labai ir daug neigiamų atsiliepimų, buvo jie net spaudoje vadinami Frankensteino eros pradininkais. O dabar, vat, prabėgus 40 metų, pasaulis jau skaičiuoja, kad yra gimę daugiau negu 350 tūkstančių vaikų po pagalbinio apvaisinimo procedūros. Tai, na, galbūt tai visai galėjo atrodyti kitaip, jeigu jie būtų išsigandę ir sustoję toliau, nieko nedarė. Na, o kitas, jau kitos savybės, tai iš tikrųjų, na, tas pasiryžimas dirbti, kruopštumas, atkaklumas. Ja, gydytojo pasirinkus, na, ne vien tik tai gydytojo, bet ir to gydytojo mokslininko kelią, iš tikrųjų atsiveriam platesnės galimybės skleisti, na, kalbėti apie savo idėjas tiek savo šalyje, tiek ir tarptautinėje erdvėje, skleisti savo idėjas, ieškoti joms bendraminčių, kas kartu padėtų jas įgyvendinti arba jas patobulinti. Ir iš tikrųjų, kai tu esi, na, dar labai jaunas specialistas, jaunas žmogus, kai tu tik galvoji apie tą savo kelio pasirinkimą arba jį esi nesenai parinkęs, na, iš tikrųjų visada nori mokytis ne tik ir pats iš geriausių pavyzdžių, kurie yra aplink tave, tačiau ir tuo pačiu būti pokytis ir kurti tuos pokyčius ir pats. Tai būtent, na, tas gydytojo ir mokslininko kartu kelių suderinimas, tai vat ir duoda tą galimybę. Tas žinių informacijos skaita šiais laikais iš tikrųjų yra labai didelė. Ir tai, kas, na, dar vakar atrodė neginčytina tiesa, šiandien jau gali sulaukti kritikos, o rytoj gali būti paneigta
su dar didesniais ir dar tvirtesniais įrodymais. Tai iš tikrųjų mokslas skatina nuolat ieškoti naujos informacijos, daug skaityti, analizuoti, gilinti kritinio mąstymo, analizės žinias. Taip pat ir atsiveria galimybė susipažinti su kitų net specialybių žmonėmis ir visa tai plečia akiratį ir padeda nagilinti tas profesinės žinias ir padėti žmonėms tiek diagnozuojant, tiek gydant ligas. Na, tas platesnis požiūris, jisai iš tikrųjų padeda lengviau dirbti savo darbą. Jisai padeda profesionaliau diagnozuoti ligas, skirti gydymą, padėti palaikyti žmonėms sveikatą. Taip pat padeda lengviau užmėgsti kontaktą su pacientais, nes iš tikrųjų žmonių yra labai įvairių ateinančių. O visa tai galiausiai galutiniam tam taške, tai yra ir galimybė dažniau džiaugtis gerais darbo rezultatais, sėkme darbe ir tai be abejo daro ir malonesnį darbą visą ir kartais paskui tas nuovargis nebesijaučia toks stiprus, koks būna.